mes ir vėl susitiksim po 10 ar 20 metų. Pasikeitę, užaugę su šeimom arba pavieniui. Daug pasiekę, pažinę, pajautę, pamatę. Ir sutiksim jį prie pluošto sąsiuvinių. Ištaisytų, primargintų, prirašytų. Pasakysiu jam, mokytoju, ar nepailsai. O visi atsakys, kam klausi šito. Juk ir pats jau žinai, kaip skamba pirmokų balsai. Vargęs, nuliūdęs ir klysti. Net ir jis kartais taria kažkam be proto myliu. Net ir mokytojas buvo vaikas vaikystėj. Dovanojo rugsėjį.